draugai karpininkai. Šį kartą, nors ir vėlyvas, palyginus pernai metais, bet pavasaris rodos po truputį ateina pas mus. Buvo jau šiltesnis momentas kiek anksčiau. Kai kurie mačiau jau pradėjo sezoną tuo metu, kai buvo atšilimas. Dabar aš irgi nusprendžiau tai padaryti. Esu Arvyduose. Oras nelepina. Saulė keičia debesis, kurie atneša lietų. Gan šaltokas vėjas. Gan stiprus vėjas. Taigi oras permainingas. Karpiai nėra labai aktyvus. Vakar vakare aprimus visom stichijom buvo galima matyti suaktyvėjimą žuvies. Tuo metu ir sulaukiau daugiau kibimų. Naktį taip pat darėjau porą kibimų. Aplankė nedidukas lynas ir nedidelis karpis. Kol kas senbuviai Arvydų nelabai nori maitintis, nes kimba, kaip suprantu, šių metų leidimo visi nedidukai. Bet smagu, kad bent kažkas kimba. Per
praleidau čia 2 dienas ir 1 naktį. Šį vakar važiuosiu jau namo. Pašaram naudojau grūdinę kultūrą su paletėmis. Didžioji dalis grūdinės kultūros buvo smulkinta, blendinta, kaip sakant. Boiliais nelabai pavyko suviliot žuvį. Visi kibimai naudojant kukurūzus, tiek tikrą, tiek plastikinį. Šeriu mažai, karts nuo karto po 1-2 bombas. Į bavako įnytę smulkios paletės, kaip visad. Taigi, šiek tiek pasisėdėsim. Tikiuosi, saulė palepins šiek tiek daugiau. Ir dar pavyks iki išvažiavimo pagauti porą karpių. Žiūrėsim. Ne tik žuvis, bet ir žvejys nusipelno skaniai pavalgyti. Nebenusišypsos, tuomet, kai mažiausiai tikiesi, jis ateina. Gražiai apatinė lūpa. 2 netikri kukurūzai vėl. Gražus apvalutis karpis, spėjus šių metų leidimo. Štai jis. Išvažiavimas buvo tikrai gražus. Stipriai. Kovojo, prašė valo. Bet atsidūrė, matė. Pagydysim ir paleisim. Oh,
Kągi, laikas paragauti ir man skanėstų. Žuvis vis dar daugiau mažiau maitinas, nors vėjo kryptis nuo vakar nepasikeitė, gan stiprus, gūsiais ypatingai. Saulė keičia debesis, bet ta išlindo saulutė matomai suaktyvino šiek tiek žuvį, reaguoja į pašarus matyt ir atplaukė į mano tašką. Gaila, kad iki vieną, kibimai visgi iš vienos pusės, visur šerta vienodai, bet kibimai visgi ant netikro kukurūzo. Uždėjau vėl boiliukus pamėgint, bet jų kol kas nieks nejudina. Kol lauksim, kol kažkas kažką pajudins. Taip turėtų kiekvienas žvejys valgyti. Pirštus apsilaižyti galima. Kol aš valgysiu, mes lauksim toliau kibimo. Kaip dažniausiai žinom, karpiai mėgsta sutrukdyti bet kokią jūsų veiklą. Tikrai turim vieną iš senbuvių. Pagaliau pavyko sulaukti šiek tiek kažko didesnio. Po praeito atskabinusio karpio greit permečiau tą pačią vietą. Ir, nežinau, 10 minučių gal bėgė. Laukiau dar vieną išvažiavimo. Ir... Tikrai. Graži žuvis. Koks. Tikrai gražios spalvos. Reiks pasižiūrėti peržvelgti praeitų metų vienos žvejybos nuotraukas, nes buvo ten vienas labai panašus karpis. Galbūt tai tas pats, o gal labai panašus. Primena labai man tikrai pernykšti vieną karpį. Reikia labai gerai įsižiūrėti visas žymes ir namie būtinai palyginti. O, koks pilvukas. Kokios spalvos. Opa. Džiugiuosi, kad pavyko sulaukti kažko šiek tiek didesnio. O,
išvažiavo sekanti ir tai pirmas kibimas ant boilio. Pažiūrėsim, kas čia bus. Išvažiavo ir trečia meškerė, vienas karpis guli mate, nei vienos meškerės nėra užmestos. Svarbiausia sėkmingai realizuoti. Antrasis boilis, matyt atplaukė karpių būrys. Pajuto, kur skanos jaukai. Kągi, du ir vidų senbuviai. Op, štai užkybės pirmasis. Opa. Ir štai antrasis. Visos meškerės krante. Beveik tripletas. Bet yra dubletas. Tokias emocijas turbūt tik Arvidose. Kągi, žvejyba artėja į pabaigą. Oras vėl keičiasi, per šias dvi dienas buvo visko, nuo saulės iki lietaus ir net smulkios krušos. Vėjas gan stiprus, nenustojo pūst beveik visą laiką, vakar vakare buvo šiek tiek aprimę, bet taip vėjuota gan stipriai, tas dažniausiai netrukdo, tik pagerina žvejybą. Džiaugiuosi turėjęs puikią kompaniją vakar vakare. Slankė man antroji pusė, tikiuosi jai patiko. Gautas emocijas traukiant savo pirmuosius karpius. Turėjom porą atsikabinimų. Vieną vakar, vieną šiandien, kaip matėt. Pavyko suviliot ne vien tik naujokus, bet ir keli senbuvius, kurie kaip reikiant prasuko rytes. Na ką. Sezonas, skaitau, atidarytas visai gerai. Dubletai ir beveik tripletai nudžiugino. Tokios emocijos Arvidose jau nebestebina. Toliau, jeigu neapsilankysiu kokiam nors komerciniam tvenkiny, tikrai žinau, kad bandysiu savo laimę pagauti laukinį sazaną. Jeigu tai pasiseks, apie tai būtinai jūs pamatysit mano kituose video. Kol meškerės užmestas, gal dar pavyks sulaukti paskutinio kibimo. Jeigu ne, atsisveikinu su visais. Ir linkiu neišvyno. Gerų startų, kas dar nespėjot. Ir iki.
sveikinęs su jumis. Gan greit sulaukiau vis dėlto dar vieno kibimo ant galinės meškerės. Jos jau nebepermesinė.